Šiame kanale pasakojamos tikrais faktais paremtos istorijos. Dauguma jų gali būti šokiruojančios, baisios ar net emociškai nepakeliamos. Jos skirtos tik morbidinį smalsumą turintiems žiūrovams, siekiant pažinti tamsiąją žmonijos pusę, o ne ją propaguoti. Autorius šio turiniu nesiekia skatinti smurto, žiaurumo ar neapykantos. Šis video nerekomenduojamas mažiau nei 18 metų turintiems bei silpnų nervų žiūrovams, kadangi jame bus rodoma medžiaga, galinti šokiruoti ar sukrėsti. Jei vertinate autoriaus darbą, paspauskite patinka. Jei norite palaikyti kanalą, palikite atsiliepimą komentaruose bei sekite naujas istorijas. Visi šaltiniai ir naudota medžiaga šiai istorijai bus nurodyta video gale. Tai pavojingiausio serijinio žudiko, su kuriuo man teko susidurti veidas. Šiame specialiame video epizode pakviesiu jūs į kelionę po tamsiausią visų protą. Išprievartausiu jūsų moteris, apiplėšiu jūsų bankus, sudeginsiu jūsų bažnyčias. Kaip jam pavyko taip ilgai slapta medžioti? Visiškai nepaaiškinami dingimai. Kiek jis nužudė, kaip dažnai čia kas nors dingsta ir kaip dažnai jie randami, koks jo veikimo būdas. Visų sekančių aš atsikratydavau naktį. Ir kur aukų kūnai? Šis ežeras neatiduoda kūnų. Nukeliavau 1000 mylių ieškodamas pėdsakų, sekdamas užuominomis, kalbėdamasi su šaltiniais. Tai velniškai didelis sutapimas. Mano tyrimas rado kai ką, apie ką anksčiau nebuvo pranešta. Manau, jog turiu atsakymų į gluminančią paslaptį. Mano misija atskleisti tiesą. Žinau jūsų paslaptis ir jos tuo išaiškės. Esu M. Williamas Phelpsas, tyriamosios žurnalistikos žurnalistas. Ir aš turiu maniją. Serijiniai žudikai, neužbaigtos bylos. Dabar, beveik po 10 metų, tyrėjai sako, kad jiems vis dar reikia visuomenės pagalbos. Man tai asmeniška. Mano brolienė buvo nužudyta, o jo žudikas niekada nebuvo sugautas. Šie žudikai vis dar laisvėje. Jų aukos nusipelno teisingumo. Vos viena nauja užuomina gali viską pakeisti. Neturiu ženklelio, bet turiu tai, ko farai neturi. Kažką, kas supranta žudiko tamsų protą. Kai aš pradėjau žudyti vėl ir vėl, mačiau tai kaip tikslą. Nes jis yra vienas iš jų. Sveiki atvykę į Esseksą, Vermonte. Tokią vietą, į kurią žmonės persikelia norėdami pabėgti nuo didmiesčio šurmulio. Tai ramus miestelis. Jis yra gana atokiai nuo pagrindinių tarpvalstybinių greitkelių. Todėl tai rami vieta. Susipažinkite su George'u Murdy, Essekso policijos departamento leitenantu. Jis čia gyvena 29 metus. Jam taip pat patinka ramus gyvenimas. Puikios mokyklos, gražūs parkai, žinote, dalykai, kurių žmonės ieško, kai nori persikelti į atokesnį rajoną. Džordžas susisiekė su manimi 2012 metais ir pakvietė mane čia, į Vermontą. Sakė, jog turi man istoriją, žmogžudystės ir paslapties istoriją, kurią neįmanoma patikėti. Ji prasideda nuo Bilo ir Lorraine kurjerių, vietinės poros dingimo 2011 metais. Birželio 9 dieną apie 10 val. Ryto gavome skambutį iš Bilo kurjerio sesers. Ji dirbo su Lorraine ligoninėje.
Lorraine netėjo į darbą. Ji paskambino Billui, kad sužinotų, kodėl. Vietoj to sužinojo, jog Billas taip pat nepasirodė darbe. Tai buvo tikrai neįprasta, kadangi jie abu savo darbus dirbo daugiau nei 20 metų. Taigi ji nuėjo į jų namus ir pastebėjo, kad poros automobilio nėra. Tada ji iškvietė policiją. Billas ir Lorraine kurjeriai, 49 ir 55 metų amžiaus. Jie ką tik atšventė savo 25-asias vestuvių metines, bet dabar jie dingo. Visos durys buvo užrakintos, automobilio nebuvo. Tada vienas iš mūsų uniformuotų pareigūnų pažvelgė pro garažo langą ir pamatė, kad langas vedantis iš garažo į namą buvo išdaužtas. Tačiau daugiau niekas nebuvo pažeista. Billas kurjerius dirbo Vermonto universitete laboratorijos asistentu, Lorraine vietiniame medicinos centre. Jie abu buvo darbštūs žmonės, abu geri darbuotojai. Jie buvo labai artimi savo šeimai, jie labai didžiavosi savo namu. Jame jie rengdavo šeimos vakarėlius ir labai rūpinosi jo priežiūra bei gražia išvaizda. Billas ir Lorraine kurjeriai didžiavosi savo namais. Darbštūs paprasti žmonės, ne iš tų, kurie spontaniškai įsikraustytų. Radome dalykų, kurie mus neramino. Vaistai, kurių Lorraine ir Billui reikėjo kasdien, buvo namuose. Billo darbo drabužiai buvo išdėlioti, jo piniginė buvo ten. Lorraine vairuoja nešiodama akinius, tačiau jie taip pat buvo palikti. Jie laikė ginklą namuose, kurio ten nebuvo. Taigi visą tai sudėjus mums kėlė daug nerimo. Ar tai buvo žmogžudystė su savižudybe? Ne ši pora. Jie buvo labai laimingi. Sužinojęs, kad jiems tai labai neįprastas elgesys, susirūpinau dėl jų saugumo. Tai darau jau 29 metus, tačiau niekada anksčiau nieko panašaus nesu matęs. 8 atskiros paieškos darbo grupės, jokių rezultatų. Tada policija gauna liudininko skambutį. Jis sako, kad kitą dieną po jų dingimo matė kažką, vairuojantį poros automobilį. Taigi jis bendradarbiauja su tyrėjais ir pateikia sudėtinį automobilį vairavusio asmens eskizą. Skamba grėsmingai, kadangi automobilį vairuojantis asmuo visų pirma nepanašus į Billą kurjerį, o antra, automobilyje jis yra vienas. Bėgant mėnesiams, tai lieka vienintelė užuomina šioje byloje. Kas vairavo kurjerį automobilį, niekas nežino. Leitenantas Murday teturi dingusio asmens bylą, kuri ima vėsti, bei labai blogą nuojautą kauluose. Žinote, kėlėme daug teorijų, tačiau nė viena iš jų nebuvo guodžianti. Įtariau, jog šie žmonės galėjo tapti sunkaus nusikaltimo aukomis. Tikrai nemaniau, kad vienas iš jų sužalojo kitą ir todėl jie dingo. Leitenantas George'as Murday lieka apmąstymuose apie kurjerių poros paslaptį. Ko jis nežino, kad atsakymai, kurių jis ieško, slepiasi už 3000 mylių, pačioje netikėčiausioje vietoje. February 2012. 2012 m. vasarį Esekso mieste Vermonte leitenantas George'as Murday bando įminti paslaptį. Kas nutiko Billui ir Lorraine kurjeriams, ramiai susituokusiai porai, kuri 2011 m. birželį dingo iš savo namų ir nuo to laiko niekas jų nematė. Tai buvo bene sunkiausia byla, kokią tik esu turėjęs. Tai buvo emociniai amerikietiški kalneliai. Žinai, gauni užuominą, susijaudini, kad galbūt pavyks išspręsti šią paslaptį.
jog tuoj sužinosi, kas nutiko Bilui ir Lorraine. Tačiau paaiškėja, kad tai eilinė aklavietė ir tada nusimeni. Ir tai kartojasi vėl ir vėl. Tuo tarpu, už viso žemyno, Ankoridže, Aliaskoje, kažkas kitas tuojaus pradings. 18-metė Samantha Koenig dirba barista užkandinėje, kurioje užsakomi gėrimai automobilyje. Jos dingimas buvo paskelbtas dar tą pačią naktį, kai ji iš tikrųjų dingo. Ta vakarą jos vaikinas atvyko pasiimti jos iš kavos kiosko, tačiau jos ten nebuvo. Kitą dieną Ankoridžo policija peržiūri nerimą keliančius Samantos Koenig darbovietės apsaugos vaizdo kamerų įrašus. Situacija tokia. Samantha Koenig dar paauglė, tiesiog bandanti užsidirbti papildomų pinigų. Ji užsidarinėja nakčiai. Lauke šalta, tamsu, vieniša. Sniegas kaupėsi. Žmonės važiuoja pro šalį nekreipdami dėmesio. Jų akys nukreiptos į kelią. Apie 20 valandą pasirodo vyras su slidinėjimo kauke. Aliaskoje tai nėra neįprasta, kai lauke 12 laipsnių šalčio. Atrodo, kad tai tik dar vienas vyras, sustojęs išgerti kofeino, pakeliui namo iš darbo. Jis paduoda savo kelioninį puodelį ir paprašo kavos. Samantha Koenig atsisuka su šypsena. Dabar staigiai išjunk šviesas. Ir pamato ją nukreiptą pistoletą. Apsisuk. Apsisuk. Jis pasilenkia pro langą ir suriša jai riešus. Tada jis iššoka vidun, griebia ją ir įsiveda pro duris. Žmonės iš pradžių manė, kad ji gali būti bet kur, kadangi tą naktį gausiai snigo ir jei jos kūnas būtų padėtas kažkur netoliese, kol dalis sniego nenutirps, jį būtų buvę labai sunku surasti. Po 3 beviltiškų savaičių jos vaikinas gauna žinutę iš jos mobiliojo telefono. Samantha gyva. Jis nukreipiamas į vietinį parką, kur randa paslėptą išpirkos raštelį. Raštelyje yra jos nuotrauka, kurioje ji laiko naujausią Anchorage Daily News numerį. Pagrobėjas reikalauja įnešti $30,000 į Samantos banko sąskaitą. Jis turi jos banko kortelę. Ši byla labai greitai sulaukė didelio atgarsio. Samantos tėvas surengė improvizuotą spaudos konferenciją prie kavos kiosko, maldaudamas Samantą pagrobusio asmens parvežti ją atgal arba grąžinti namo. Bendruomenė susibūrė paremti Koenig šeimą. Jie greitai surinko pinigus bei pervedė juos į Samantos sąskaitą. Per sekančias kelias dienas Ankoridže iš Samantos sąskaitos 2 kartus išgryninami pinigai. Policija stebi kiekvieną miesto bankomatą. Tačiau po savaitės nutinka kai kas keisto. Samantos Koenig bankomato kortelė vėl panaudojama. Tačiau nebe Ankoridže, o Arizonoje. Jie sakė nežinantis, kas atlieka šios pinigų išėmimus įvairiose vietose. Kol jie atvykdavo, pagrobėjo jau nebūdavo. Jie visada vėluodavo 10-15 minučių. Pagrobėjas naudojasi pravažiuojamais bankomatais. Užfiksuotas pinigų išėmimas Wilcox mieste Arizonoje. Tada Lotsburge Naujojoje Meksikoje. Po 2 dienų pinigų išėmimas Humboldt, Teksase. Stebėjimo vaizdo įraše matyti kaukėtas vyras, vairuojantis baltą Ford Focus. Tai lenktynė su laiku. Ar policija gali susekti šį baltą automobilį ir išgelbėti Samanthą Koenig? Taigi visame pietvakarių regione ir Teksase buvo paskelbtas išsamus pranešimas, bandant sugauti šį asmenį. Taip. Mes manėme, kad tai baltaodis raumeningas vyras, aukštesnis nei 6 pėdos. Kai prasidėjo pagrobėjo paieška, Gregas Warneris dirbo Jungtinių Amerikos valstijų prokuroro padėjėju Ankoridže. Gavome skambutį, kuriame pranešta, kad Teksasos valstijos policijos pareigūnas matė aukštą raumeningą baltaodį vyrą, važiavusi baltu Ford Focus, išvažiuojant iš viešbučio automobilių stovėjimo aikštelės. Lafkine, Teksase policininkas sustabdo automobilį.
Tai pavojingas manevras, nes už vairo sėdi vyras, kuris numatė dieną, kai jį pasivys įstatymas. Ir jis neplanuoja pasiduoti geranoriškai. Kokios problemos? Ar galėčiau pamatyti jūsų vairuotojo pažymėjimą, ponė? Laimiai šiandien jis neturi su savimi ginklo. Vairuotojo pažymėjimas išduotas Aliaskoje. Jame parašytas vardas Izraelis Keisas. Manau, jog buvo itin pavojinga bet kam sutikti Keisą atvirame kelyje ir bandyti jį suimti. Išlipkite iš automobilio, prašau. Nežinau, ar pareigūnas suprato Keiso pavojingumo mastą, kai jį sustabdė. Tačiau taip pasielgdamas jis tikrai sukėlė savo pavojų. Automobilyje policija randa Samantos Kuenig bankomato kortelę, jos mobilųjį telefoną ir pluoštus pinigų. Tačiau kažko trūksta. Kur pati Samanta Kuenig? Tuo metu mes įjungėme pagreitį, bandydami išsiaiškinti, ar vis dar yra galimybė išgelbėti Samantos gyvybę. Deja, Izraelis Keisas neduoda jokių atsakymų. Pirminė apklausa vyko Teksase ir iš esmės buvo bevaisė. Jis mums nieko nepasakė. Ekstraduotas atgal į Aliaską, Keisas palieka įspūdį prokurorams. Kažkas šiame vaikine yra, kažkas bauginančio. Iš pradžių jis buvo uždaras, šaltas ir turėjo tamsią nuotaiką. Jie nežino nė pusės to, koks tamsus iš tikrųjų yra Izraelis Keisas. Bet žmogau, jie tuoj tai sužinos. – 2012 metai, kovo 26 diena, Ankoridžas, Aliaska. Dingo jauna moteris. Sulaikomas vyras vardu Izraelis Keisas. Kaltinimai yra pagrobimas ir prieigos įrenginio sukčiavimas. Tai reiškia pavogtos bankomato kortelės naudojimas. FTB pradeda susidaryti apytikslį Izraelio Keiso profilį. Jam 34. Jis gyvena ramų gyvenimą su savo mergina ir 10-metė dukra Ankoridže. Jis dirbo statybose mieste, keletą metų praleido kariuomenėje. Velniai griebtų, jis netgi gavo medalį ir garbingai buvo atleistas iš tarnybos. Vienintelis jo susidūrimas su įstatymais, keli kelių eismo taisyklių pažeidimai, ir tai buvo dar 2001 metais. Popieriuje jis gana normalus. Popieriuje. FTB surengė reidą jo namuose ir konfiskavo kompiuterį. Jie rado įrodymų apie internetinės paieškas apie Samantos Kuenig pagrobimą. Kai jie parodo Keisui stebėjimo vaizdo įrašą, kuriame užfiksuotas jo sunkvežimis prie kavos kiosko tą naktį, kortos tampa atviros. Samantos Kuenig pagrobėjas yra Izraelis Keisas. Bet kur pati Samanta? Po įrodymų pristatymo Keisas tyliai sėdėjo ir nieko nesakė beveik minutę. Mes tiesiog leidome jį apgaubti tylai. Galiausiai jis pakėlė akis ir tarė: "Na, manau, galiu jums viską papasakoti." Ji yra mirus. Keisas pradeda nuo žinios, kurios visi bijojo. Samantos Kuenig jau seniai nebėra. Ir jos išpirkos nuotrauka nėra tokia, kokia atrodė. Keisas mums paaiškino, kad panelė Kuenig, kai jis darė tą išpirkos nuotrauką, jau buvo nužudyta. Kad jis panaudojo adatą ir siūlą, kad jos akis atrodytų taip, lyg ji vis dar būtų gyva.
Ir Keisas tuo neapsiribojo. Jis supjaustė kūną ir visas jo dalis numetė po Matanuskos ežero ledu, maždaug už valandos kelio į šiaurę nuo Ankoridžo. Žvejodamas ant ledo Aliaskoje, lede išsipjaunė eketę, todėl jis taip ir padarė. Jis buvo žvejojęs ant ledo. Atidengęs eketę, jis numetė panelės Kiunig kūną į ežero dugną. Būtent ten sekančią dieną policijos narai rado panelę Kiunig. Ankoridžo policija teigia, kad jie tiksliai žinojo, kurioje vietoje Matanuskos ežere ieškoti. Praėjus vos kelioms valandoms po atvykimo, jie rado kūną. Apklausos kambaryje Keisas pradeda pasakoti dar daugiau detalių apie savo vingiuotą sąmokslą. Jis pasakoja, kaip parsivežė išsigandusią Samantą Kiunig namo bei laikė ją nelaisvėje. Jis mums pasakė, kad atsinešė butelį vyno iš savo namų. Tada paserviravo stalą kaip viso šio proceso dalį. Jis davė paneliai Kiunig vandens, tačiau savo įsipylė taurę vyno. Gurkšnodamas vyną, Keisas ramiai papasakoja Samantai, ką ruošiasi jai padaryti. Tai grynas psichologinis teroras. Tada jis ją seksualiai užpuolė, po ko nužudė pasmaugdamas. Izraeliui Keisui tyrėjams pasakojant siaubo istoriją, jie negali patikėti tuo, ką girdi. Ir atrodo, kad jis mėgaujasi kiekvieną akimirką. Buvo labai baugu stebėti, jo balsas labai nutilo, kambaryje tvyrojo neapsakoma tyla. Sakyčiau, jis iš naujo išgyveno tą patirtį ir iš jos gavo daug malonumo. Ką tokį jie turi šiame apklausų kambaryje? Manau, kad mes labai greitai supratome, su kuo čia asmeniškai susidūrėme. Tikriausiai turėjome reikalų su žmogumi, kuris tai jau yra daręs anksčiau. Ir štai kai kas, ką dar sunkiau suvokti. Kol Keisas kankina, prievartauja ir žudo Samantą Kiunig, vos už 6 metrų, savo lovose kietai miega jo 10-metė dukra bei mergina. Jis turėjo ilgametę merginą, su kuria gyveno kartu. Jis turėjo mažą dukrą, kuri gyveno su juo. Iš pažiūros jis buvo gana normalus vaikinas. Tai iš tikrųjų yra tas laivas, kuriuo mes plauksime. Kitą rytą po Samantos nužudymo, štai taip paprastai, Izraelis Keisas iš sadistinio žudiko tampa rūpestingu tėvu. Jis ir jo dukra išskrenda atostogų kruizui po Karibus. Ar viską suspėjai? Taip. Pažvelk į laivą, kuriuo mes plauksime. O, gana šaunu, ar ne? Tuo tarpu kažkieno kito dukra guli negyva jo įrankių namelyje. Jos kūną užšaldė žvarbia Aliaskos žiema. Nemanau, kad jo draugė ar dukra nutuokė, kas iš tikrųjų jis buvo. Jis mums ne kartą sakė, kad niekas jo iš tikrųjų nepažįsta. Keisas FTB pasakoja, kad pastaruosius 14 metų gyvena slaptą gyvenimą, o paslaptis ta, kad jam patinka žudyti žmonės. Jo kaimynai, mergina, darbo klientai, visi jie mano, kad jis paprastas vyrukas. Velniai griebtų, visi jie mano, kad jis puikus, bet jis toks nėra.
over a decade of killing. Po 10-mečio žudynių jis gali būti vienas blogiausių serijinių žudikų, apie kuriuos esu girdėjęs. Turi būti neišaiškintų žmogžudysčių, už kurias atsakingas Keisas. Ko mes iš tikrųjų norėjome, tai išspręsti kuo daugiau klausimų ir atnešti taiką aukų šeimoms bei bendruomenėms, kurios turėjo klausimų apie tai, kur dingo jų artimieji. Keisas sako, kad bendradarbiaus. Jis duos jiems atsakymus. Ne todėl, kad jam rūpi, o todėl, kad nori sudaryti sandorį. Nežinau, ko tu nori. Pasakyk man, ko tu už tai norėtum. Aš noriu egzekucijos datos. Sau? Taip. Noriu, kad visą tai kuo greičiau baigtųsi. Keisas nori susitarimo, tačiau ne gyventi, o greitai numirti. Yra ir dar viena sąlyga. Jis nenori, kad žiniasklaida sužinotų visą istoriją apie tai, ką jis padarė. Aš čia ne dėl šlovės. Nesistengiu patekti į televiziją. Kodėl? Nes jis nori apsaugoti savo 10-metę dukrą. Noriu, kad mano vaikas turėtų galimybę užaugti. Dabar jis saugioje vietoje. Ji nieko iš to nepamatys. Noriu, kad ji turėtų galimybę užaugti ir visa tai ją neslėgtų galvos. Keisas žengė pirmąjį žingsnį linksmame šokyje su FTB, kuris tęsis mėnesius. Tokių interviu valandos. Kol kas jis atskleis tik vieną savo paslaptį. Gerai. Duosiu tau 2 kūnus ir vardą. Ir tai viskas, ką tau šiandien duosiu. Žinoma, jei gausiu cigarą. Keisas paima savo cigarą ir pradeda vesti FTB agentus po ramaus Vermonto kampelio žemėlapį. Čia, Essekso valstijoje vietinis leitenantas George'as Murday. Jis dirba su mažų miestelių reikalais, automobilių vagystėmis, užpuolimais. Tačiau savo pasąmonėje jis jau kelis mėnesius nerimauja, kur yra Billas ir Lorraine kurjeriai. Ir jis galvoja, kad iki jo išėjimo į pensiją ši byla tikriausiai taip ir nebus išspręsta. Kaip tik tada, kai atrodė, kad visa viltis dingo, suskamba telefonas. 2012 metai, pavasaris. Tai buvo labai keisti 10 mėnesių leitenantui George'ui Murday iš Essekso policijos departamento Vermonte. 2011 metų birželį jis neteko 2 savo piliečių, Billo ir Lorraine kurjerių. Jie dingo iš savo namų ir daugiau apie juos niekas nieko negirdėjo. Buvau aptikęs keletą užuominų, tačiau jos nuvedė į aklavietę. Tuo metu buvau gana nusivylęs. Grįžau namo iš darbo ir pasakiau žmonai, kad nemanau, jog kada nors išspręsime šią bylą. Ir tada paskambino FTB. Jie sakė, kad rado asmenį, kuris prisipažino nužudęs kurjerių šeimą. Tai serijinis žudikas, vardu Izraelis Keisas, ir jis yra Aliaskoje. Buvau atsargiai optimistiškas. Informacija buvo apie tai, kur galima rasti poros kūnus. Keisas FTB sakė, kad kūnus išmetė apleistame ūkyje, vos už kelių mylių nuo kurjerių namų. George'as Murday skuba į įvykio vietą. Tačiau jam atvykus ūkio jau ten nebebuvo. Pastatas buvo nugriautas kelis mėnesius prieš tai, kai balandį gavau šį skambutį. Visas pastatas, įskaitant rūsio, kuriame turėjo būti rasti kūnai turinys, buvo iškastas ir sunkvežimiu išvežtas į sąvartyną, šiaurinėje valstijos dalyje. Yra tik vienas kitas būdas patikrinti Keiso istoriją. Mes norėjome gauti detalių, kurias žinotų tik tas asmuo, kuris buvo susijęs su poros dingimu.
Džordžas Murday turės pats paskambinti Izraeliui Keisui. Jis pradėjo pokalbį sakydamas, kad visiškai nesigaili dėl to, ką padarė. Jis kalbėjo taip, lyg kalbėtų apie žvejybos kelionę ar naują automobilį, kurį nusipirko. Tiesiog apie faktą, šaltakraujiškai ir be jokių emocijų. Kartais jis dar ir nusijuokdavo, kas buvo gana piktavališka. Keisas sako tiesą. Jis žino kiekvieną smulkmeną apie kurjerių šeimą ir nusikaltimo vietą. Jis paaiškina, kaip vėlai naktį tykojo jų namų. Nutraukė telefono liniją ir išdaužė langą, kad patektų į vidų. Tada įsiveržė į namą. Jis nubėga koridoriumi į kurjerių miegamąjį. Jis įjungęs rankinį žibintą ir laiko pistoletą. Jis suriša juos raiščiais. Jis jiems pasako, kad juos pagrobs ir perkels į kitą vietą. Jie su tuo sutinka. Jis pasodina juos į automobilį. Keisas nuveža juos į apleistą sodybą. Jis nuveda bylą į rūsį. Viršuje Keisas seksualiai užgaulioja Lorraine Courier. Tuo tarpu Billui pavyksta iš dalies išsilaisvinti ir jis bando padėti savo žmonai. Keisas nušauna Billą Courierį rūsyje. Tada dar kurį laiką Keisas išnaudoja Lorraine, kuri pririšta viršuje, po ko nuveda ją žemyn į rūsį ir ten pasmaugia. Keisas apipylė kūnus kanalizacijos valikliu, suvyniojo juos į didelius plastikinius šiukšlių maišus ir paslėpė juos po rūsio šlamšto krūva. Žmonės atvykę nugriauti pastato sakė, kad irimo kvapas buvo toks stiprus, kad jie net nėjo vidun, nieko ten neieškojo, tiesiog nugriovė pastatą kartu su garažu ir viską kartu išgabeno. Leitenantas Murday vadovauja išsamiai 11 savaičių paieškai sąvartyne, tačiau Billo ir Lorraine kūnai niekada nerandami. Tad kodėl Billas ir Lorraine Courieriai? Ką jie padarė, kad to nusipelnė? Ar gali žvilgtelti dėl manęs į šią nuotrauką? Taip. Ar tai tie patys du žmonės, kuriuos nužudėjai? Taip. Ar kada nors anksčiau buvai su jais susitikęs? Ne. Kaip ir Samantos Kunik Aliaskoje, Keisas net nebuvo matęs kurjerių iki tos nakties, kai pradėjo savo išpuolį. Ką jis nužudys Keisui nėra taip svarbu, tačiau policijai jis sako, kad labai gerai apgalvoja, kur jis tai darys. Jis pasirinko kurjerių namą, nes jie neturėjo vaikų ar šuns, tačiau turėjo garažą, į kurį jis galėjo slapta patekti. Keiso išpuoliai yra kruopščiai suplanuoti. Jis nieko nepalieka atsitiktinumui. Kurjerių byla išties parodė, kad Keisas buvo sisteminis serijinis žudikas. Vienas labiausiai organizuotų ir kruopščiai susitelkusių serijinių žudikų istorijoje. Toks organizuotumas nustebins net FTB ir šokiruos visus, kurie jį pažinojo. Tiesiog negalėjau patikėti, kad toks malonus žmogus galėjo taip pasielgti.
Izraelis Keisas, kaip serijinis žudikas, skiriasi tuo, kaip planavo savo žmogžudystės. Jis atsisėsdavo ir suplanuodavo atostogas. Oho, aš čia vyksiu ir apsistosiu čia savaitę į stovyklavietėje. Bet aš neketinu žvejoti, plaukioti valtimi ar deginti saulėje. Eisiu medžioti žmonių. Įprasta jo taktika buvo keliauti toli nuo namų, atsiskaityti grynaisiais, išjungti telefoną, nepalikti jokių įrašų apie savo buvimą, dažniausiai mažame miestelyje, kur jo niekas nepažinojo, pagrobti, nužudyti ir tada išvykti. Būti jau už 100 mylių nuo įvykių epicentro, kol vietos valdžia sužinos, kad kas nors dingo. Kurjerių žmogžudystėm Keisas nuskrido iš Ankoridžo į Čikagą. Tada išsinuomuotu automobiliu nuvažiavo 1000 mylių iki Vermonto. Nužudęs juos, jis dar kelis šimtus metrų nuvažiavo, kad išmestų nužudymo ginklą į ežerą. Tada jis grįžo į Čikagą ir įskrido namo į Aliaską. Po nužudymo jis turėjo tik vieną tikslą – nebūti pagautam. Jis išima telefono bateriją, nešiojasi tik grynuosius pinigus, vairuoja 1000 mylių, puola atsitiktinai. Kas gali tai susekti? Keisas pateikė išsamią informaciją apie Billą ir Lorraine kurjerius bei Samantą Cuny. Tačiau tyrėjai įsitikinę, kad jų yra daug daugiau. Ši istorija turi ilgą praeitį. Ji siekia labai seniai. Apie tai niekada su niekuo nekalbėjau. Per valandas trukusius interviu su FTB, Keisas užsiminė apie mažiausiai dar 8 žmogžudystės. Jis nenorėjo atskleisti šių nusikaltimo detalių, tačiau per visus tuos pokalbius jis atskleidė daug užuominų. Jei sujungsime visas užuominas ir visą kitą informaciją, kurią FTB atskleidė apie Keiso gyvenimą, galbūt priartėsime prie jo paslapčių atskleidimo. Daugelį metų kaupti kelionių įrašai rodo, kad Keisas klajojo po visas Jungtinės Amerikos valstijas. Atskrisdavo, nuvažiuodavo 100 mylių ir išskrisdavo. Vos už mano peties Tedo Stevensono tarptautinis oro uostas Ankoridže. Tai buvo Keiso vartai į žemutinius 48 jo medžioklės plotus. 2011 metais birželio 2 dieną Keisas įskrido iš šio oro uosto. Savo bagaže jis užsiregistravo savo 22-ąjį visiškai legaliai. Jis skrido savo vardu. Ir žinote ką? Tai parodė pasitikėjimą savimi. Šis vaikinas manė, kad jo neįmanoma pagauti. Ir ilgą laiką jis buvo visiškai teisus. Jis ruošėsi savo žmogžudystėms daugelį metų iš anksto. Keisas netgi užkasinėjo ginklų slėptuves būsimoms žudymo misijoms. Nuo savo tarnybos kariuomenėje laikų jis žinojo, kaip efektyviai prižiūrėti ginklus. Jis žinojo, kaip juos sutepti, kad juos būtų galima užkasti ir jie vis dar būtų funkcionalios būklės, kai jis juos iškas po daugelio metų. Tyrėjai rado užsandarintus 5 galonų kibirus, prikrautus ginklų, šovinių, virvių, kabelių raiščių, šiukšlių maišų, kanalizacijos valymo priemonių. Visko, ko jam reikėjo sulaikyti, nužudyti ir paslėpti savo pėdsakus. Jis turėjo mažiausiai 5 šių nerimą keliančio atsargų slėptuves visoje šalyje – Niujorke, Teksase, Vajominge, Aliaskoje, bei šiame miško take Esekso valstijoje Vermonte, vos už 2 mylių nuo kurjerių namų. Jis užkasė jų nužudymo rinkinį 2 metai prieš jį panaudojant. Tas nužudymo rinkinys čia, bei tie kiti, pasklidę po visą šalį. Ką tau tai sako apie Keisą? Turiu šiek tiek įžvalgų apie jo organizacinį planavimą. Tai beveik kaip karinė misija. Taip.
Slėptuvės atokios, jos yra nuošalyje nuo takų, todėl tikriausiai jis jautėsi patogiai tokiose vietovėse. Visos tos kelionės, tai brangu, kaip Izraelis Keisas apmokėdavo savo žudimo misijas. Tyrėjų šokiravo atsakymas. Gulkit visi ant žemės. Jis plėšdavo bankus. Likit ramus. Jis prisipažįsta įvykdęs plėšimus New York'e ir Teksase. Nagi, greičiau, paskubėk. Ir apsaugos kamerų įrašai tai patvirtina. Keisas atrodė ramus ir santūrus per visą savo sulaikymo laikotarpį. 70 dienų jis tyliai pakluso įsakymams, buvo draugiškas savo pagrobėjams, vaidino gerąjį vaikiną. Tada 71 dieną kitas Keisas išėjo pažaisti. Buvo tik vienas kartas, kai galėjau iš tikrųjų pamatyti Keiso fizinį pyktį ir sprogstamąjį potencialą. Ir tai buvo tada, kai jis bandė pabėgti iš atviro teismo posėdžio, federalinėme apygardos teisme Aliaskoje. Teisme, kuriame buvo daug Jungtinių Amerikos valstijų maršalų ir teisėsaugos pareigūnų. Jis 6 ar 7 valandas lavino savo kojų antrankius, kol jie atsilaisvino tiek, kad galėjo juos nusiimti. Tada jis įsikišo juos į kojinę ir niekas to nepastebėjo. Staiga pasigirdo triukšmas ir aš pakėliau akis, o Keisas bandė išbėgti iš teismo salės. Jis tiesiog peršoko pakilą, bandydamas parversti būrį Jungtinių Amerikos valstijų maršalų. Po maždaug 2, galbūt 3 žingsnių jį trenkėsi maždaug 250 svarų sveriantis Jungtinių Amerikos valstijų maršalas, o po to iš karto dar 6-7 žmonės ir tada pakartotinai panaudojo elektrošoką. Jis toli nenubėgo, bet pastebėjau, kad net ir pataikius pirmiesiems 3 ar 4 žmonėms, jis sugebėjo pasislinkti dar keletą pėdų į priekį, tarsi bėgikas, nešantis gynybą per vartų liniją. Jis buvo fiziškai galingas vyras, o pamatyti jo sprogstamąjį potencialą buvo tikras šokas. Manau, kad Izraelis Keisas buvo nepaprastai pavojingas. Man sunku suvokti dvigubo gyvenimo, kurį Keisas gyveno mastą. Porą kartų per metus jis skraido po visą šalį, plėšia bankus, laidoja žudimo rinkinius, prievartauja, kankina, žudo, slepia kūnus. Namuose jis vėl rūpestingas tėtis ir patikimas darbuotojas. Taigi, koks iš tikrųjų buvo vadinamasis įprastas Keisas? Tuoj sužinosiu. Ankoridže radau šaltinį, kuris pažinojo Izraelį Keisą kuo puikiausiai. Keisas jam 6 mėnesius atliko statybos darbus. Iš esmės aš jį suprojektavau, bet mudu susėdome ir kartu apsvarstėme galimą jo išplanavimą. Ir tada, gal per 5 ar 6 mėnesius nuo pradžios iki pabaigos, atlikdamas visą projektą, jis jį pastatė. Mano vaikinas paprašė likti anonimu, nes, Ankoridžas yra mažas miestelis ir tai, ką jis pasakys, gali šokiruoti jo kaimynus. Koks buvo tavo pirmasis įspūdis apie jį? Puikus įspūdis. Jis sudarė profesionalo, žinančio, ką daro, atvykstančio laiku, akivaizdžiai protingo įspūdį. Darbus jis atliko puikiai. Jis visiškai įkvėpė pasitikėjimo. Nebuvo jokių įtarimų dėl jo darbo kokybės. Dar vienas dalykas, kuris išsiskyrė Keise, tai fizinis ir protinis tvirtumas. Jis buvo nepajudinamai susikaupęs. Vaikinas, kuris nuleisdavo galvą ir tiesiog pjaustydavo, kaldavo ir statydavo valandų valandas. Niekada nemačiau, kad tas vaikinas darytų pertrauką. Jis nesustodavo pietauti, jis tiesiog dirbdavo toliau. Šis liudininkas taip pat gali patvirtinti, kad Izraelis Keisas kartais leisdavosi į trumpas nepaaiškinamas keliones. Kartais jis man sakydavo, aš išvykstu 10 dienų. Jis sakydavo, aš vykstu į Teksasą, arba aš vykstu čia ar ten. Kaip dabar jautiesi žinodamas, kad yra didelė tikimybė, kad vienos iš tų jo 10 dienų kelionių metu jis kažką nužudė. Kaip dėl to jautiesi?
Tai keista ir žinoma siaubinga. Ir žinai, vienas iš dalykų, kurį supranti, yra tai, kad mokėjai šiam vaikinui už darbą, o jis greičiausiai panaudojo tuos pinigus savo veiklai finansuoti. Kai pamatei naujienas ir tai tikrai buvo jis, kokia buvo tavo pirmoji reakcija? Sąžiningai, tai buvo neįtikėtina dėl kelių priežasčių. Viena iš jų, aš tiesiog negalėjau patikėti, kad šis malonus žmogus, kurį įsivaizdavau kaip gerą žmogų, kuriam rūpi jo mergina, kuriam rūpi jo dukra, galėjo tai pasielgti. Tai neturi prasmės ir manau, kad mes turime pabandyti gauti atsakymą. Kas tu iš tikrųjų esi? Kodėl tu toks? Neįmanoma suprasti, kas jis iš tikrųjų buvo ir kas iš tikrųjų vyko po jo paviršiumi. Tai liūdna istorija. Ir štai kas svarbiausia, štai kaip gerai Keisas mokėjo pasauliui parodyti draugišką normalų veidą. Bet kuris iš mūsų, su kuriuo jis susipažintų, tu, aš, mano šaltinis čia, būtų jį mėgęs. Be to, būtume juo pasitikėję. Sąžiningai, mano įspūdis apie šį vaikiną prieš tai, kai visa tai pasirodė, buvo toks, kad jis priklauso 2% žmonijos. Jis patikimas, jis draugiškas, juo galima pasitikėti. Aš juo visiškai pasitikėjau. Jei jis būtų paprašęs manęs paskolinti pinigų, būčiau jam juos davęs. Jei jis būtų paklausęs, ar galiu pasiskolinti tavo namą, kol tavęs nėra mieste, jokių problemų. Jis atrodė kaip santūrus, draugiškas ir visiškai patikimas žmogus. Protingas, gerai planuojantis, efektyvus, savarankiškas. Tai puikiai rekomendacija statybininkui. Ir tai lygiai taip pat, kaip Keisas dirbo serijiniu žudiku. Iki 2012 metų gruodžio mėnesio Keisas praleido 8,5 mėnesio areštinėje, žaisdamas keistą katės ir pelės žaidimą. Jau žinau, kad jūs žinote, kur buvau pastaruosius keletą metų. Keisas visada skraidydavo savo vardu, todėl tyrėjai turi visus jo kelionių įrašus. Jie desperatiškai bando išsiaiškinti, ką dar jis nužudė. Tuo tarpu Keisas desperatiškai bando išvengti gyvenimo itin griežtame kalėjime. Jis sako, kad išduos savo paslaptis, tik jei jie garantuos jo egzekuciją per metus. Jei ne, jis tai padarys pats. Esmė ta, kad mes visi jau žinome, kaip tai baigsis. Jei viskas klostysis ne taip, kaip noriu, man jūsų nereikia, vyručiai. Kaip Keisas ir žadėjo, 2012 m. gruodžio 1 dieną sargybiniai rado jį negyvą Ankoridžo kalėjimo kameroje. Izraelis Keisas, kruopštus žudikas, įvykdė paskutinę kruopščiai suplanuotą žmogžudystę. Manau, kad tai buvo labai bailus būdas pasitraukti, kaip žmogui, kuris savo aukoms neleisdavo taip lengvai numirti. Mes nežinome, kiek paslapčių Keisas nusinešė į kapą, bet jis paliko mums keletą viliojančių ir paslaptingų užuominų. Valandos interviu įrašų, puslapiai kelionių įrašų. Yra paslapčių, kurias reikia išspręsti. Šeimų, kurioms reikalingi atsakymai. Žinome, kad jis klajojo po Ameriką ieškodamas aukų daugiau nei 10 metį. O ko mes nežinome, tai kiek žmonių jis nužudė per tą laiką. Kas jie tokie? Kur jie palaidoti? Ir tai aš noriu sužinoti. Ši neįtikėtina istorija tik prasidėjo. Buvo siaubingų beprasmių žmogžudysčių. 18-metė Samantha Koenig. Billui Kurjeriui buvo 49 metai. Jo žmonai Lorraine 55. Pasirinktos atsitiktinai, nužudytos Izraelio Keiso tiesiog dėl savo malonumo. Bent jau tos bylos baigtos. Tačiau prieš nusižudydamas, Keisą valandas apklausinėjo FTB. Per jas jis pateikė užuominų apie mažiausiai dar 8 aukas. 4 Vašingtono valstijoje, 1 Naujajame Džersyje.
kitos nežinomose vietose. Esu Ankoridžoje ir noriu išanalizuoti, kaip ir kodėl Izraelis Keisą žudė. Jei galiu tai padaryti, galiu pritaikyti šias žinias kai kurioms neišaiškintoms žmogžudystėms. Keisas prisipažino dėl 3, bet jei ką nors ir žinau apie Izraelį Keisą, tai kad jis nužudė daug daugiau žmonių. Niekada nemačiau tokio serijinio žudiko kaip Keisas. Keisas yra labai unikalus. Nusikaltėlių profiliuotojas Džonas Kelly taip pat nenustebtų, jei aukų būtų dar daugiau. Jis sako, kad su Keisu viskas įmanoma. Kai žiūriu į šį vaikiną, lyginu jį su kitais serijiniais žudikais. Jis kaip artojas prie medaus, kaip plėšikas. Žinote, ateisiu į jūsų miestą, nužudysiu jūsų vyrus, išprievartausiu jūsų moteris, apiplėšiu jūsų bankus, sudeginsiu jūsų bažnyčias. Šis vaikinas yra visai kitoks. Jis gryniausias blogis. Ar tai, kad valdžios institucijos dar nerado daug jo aukų kūnų, reiškia, kad jis yra superprotingas serijinis žudikas? Turiu tikėti, kad Izraelis Keisas yra vienas protingiausių serijinių žudikų, kokius tik esu matęs. Kalba eina apie vyrą, kuris daug laiko skyrė planavimui ir medžiokliai. Jis yra labai metodiškas bei organizuotas serijinis žudikas. Labai metodiškas. Organizuotas, metodiškas. Žodžiai, kuriuos girdime vėl ir vėl, kai žmonės kalba apie Izraelį Keisą. Ir šie žodžiai šioje kelionėje man padės surasti jo paslėptus kūnus. Jie visi rodo kruopščiai kartotus modelius. Supraskime tuos modelius ir būsime labai arti jo paslapčių atskleidimo. Tačiau tai padaryti nebus lengva. Manau, kad bus labai sunku galutinai susieti Keisą su konkrečiais dingusiais asmenimis. Atrodo, kad daugelio atveju jis gana kruopščiai slėpė savo pėdsakus. Ir tai daugiau nei vien tik nepalikti įrodymų. Pasak Keiso, dauguma jo aukų net nebuvo praneštos kaip žmogžudystės. Mano vienintelis tikslas buvo likti nepastebėtam, todėl daugeliu atveju net negalėjau rasti jokių istorijų apie tai. Nebuvo nieko. Yra užuomina. Aukos, kurių ieškau, nebus pirmuosiuose puslapiuose. Jos tikrai nebus kvalifikuojamos kaip neišaiškintos žmogžudystės. Taigi bus dingę asmenys, vos minimi žiniasklaidoje. Galiu tik pasakyti, kad jei apie tai nekalbėsiu, niekada nerasite jokių įrodymų. Kuo daugiau tirsite mano nusikaltimus, dėl kurių prisipažįstu, tuo labiau suprasite, kad jei apie juos pats nekalbėčiau, neturėtumėte daug įrodymų. Nėra kūnų, nėra įrodymų. Kaip išspręsti tokias žmogžudystės? Taigi, Kelly, kas tavo manimų tinka Izraeliui Keisui? Nuošalios vietovės, kaimo vietovės, pėsčiųjų takai. Dykynėje jis jautėsi labai saugus, lyg namie. Taip. Jam patiko stebėti kažką atsiskyrusi nuo gaujos. Jam patiko sutelkti dėmesį į ką nors, kas buvo tiesiog vienas. Paprasčiausiai, jei jie buvo vieni, iš tikrųjų nebuvo jokių liudininkų ir niekas jų nematė. Izraelis Keisas užaugo Vašingtono valstijoje. Vaikystėje jis klajojo po Kolvilio miškus, šiaurės rytinėje valstijos dalyje. Šią trobelę miške jis pasistatė būdamas vos 16 metų. Keisas jautėsi patogiai dykynėje. Ten jis mėgo medžioti. Kartais jis tiesiog nuvykdavo į tokią vietą kalnuose ar miške ir laukdavo. Dauguma serijinių žudikų turi mėgstamą aukos tipą, amžiaus grupę, lytį, net plaukų spalvą.
Izraelis Keisas grobdavo kiekvieną, kuris papuldavo jos spąstus. Na ir jis mums aiškiai pasakė, kartais tai nebūna tai, ko tikiesi, bet priimi tai, ką randi spąstuose. Taigi, aukų tipų paieška dėja nepastumė šio tyrimo į priekį. Viskas priklauso nuo aplinkybių. Aš ieškočiau visiškai nepaaiškinamų dingimų. Situacijų, kai žmogus tiesiog dingsta, kai beveik nėra jokių fizinių dingimo įrodymų. Ir kai yra kažkoks ryšys su galimomis Keiso kelionėmis. O Keisas mėgo keliauti. Jis gyveno Ankoridže nuo 2007 metų iki pat sugavimo 2012 metais. Per tą laiką jis atliko 20 skrydžių į žemyninę Jungtinių Amerikos valstijų dalį. Taip pat keliavo į Kanadą, Havajus, Meksiką ir net Centrinę Ameriką. Ar jis žudė kiekvieną kartą? Jei galėtume išspręsti dar vieną žmogžudystę, ar tai galėtų būti raktas į likusių išsiaiškinimą? Vien tai, kiek žmonių šis vaikinas galėjo nužudyti ir kur jis tai galėjo padaryti, mane tiesiog glumina. Bet žinote ką? Tos aukos nusipelno teisingumo. Tos šeimos nusipelno žinoti. Šios paslapties mastas viena, bet kokia tai beprotybė ir siaubas visai kita. Tai buvo vienintelis kartas, kai mačiau jį besijaučiantį nejaukiai. Nebuvau pasiruošęs tam, ką radau. 2012 metai, gruodžio 1 diena, Ankoridžo pataisos namai, artėja vidurnaktis. Izraelis Keisas mėnesius kantriai laukė šios akimirkos. Tereikėjo vieno skustuvo, per klaidą palikto jo rankose. Jam patiko atviras kelias, jam patiko laisvės jausmas, jam patiko kontrolės jausmas kitiems žmonėms, o įkalintas jis visą tai prarado. Nieko iš to jis nebeturėjo, jis nekartą išreiškė norą negyventi tokiomis sąlygomis ir kaip paaiškėjo, kad jis buvo nuoširdus. Tad kodėl Keisas bijojo Supermax kalėjimo? Jis jautėsi labai laisvas žmogus. Jis turėjo laisvę lakstyti po visą šalį, kada panorėjęs, medžiodamas ir trolindamas savo aukas. O dabar jis susidūrė su Supermax. Ir ten keliauja žiauriausi ir protingiausi nusikaltėliai. Jis prarastų visą savo laisvę. Jis būtų griežčiausiai kontroliuojamas Jungtinėse valstijose. Ir didžiausia jo baimė buvo ta, kad jis negalės bandyti nusižudyti Supermax kalėjime. O kas jeigu jis būtų patekęs į kalėjimą, kuriame laikomas serijinis žudikas Ravenas, vietą, kur visos jos siaubingos paslaptys viešos? Kaip manai, kas būtų nutikę tokiam vaikinui kaip Izraelis Keisas kalėjime? Na, jis prisipažino išprievartavęs ir prisipažino sukapojęs tą vieną merginą ten Aliaskoje. Manau, jei visa tai pasklistų į viešumą, jis neištemptų čia nei metų. Ir Ravenas mano, kad Keisas pats tai būtų įtaręs. Jei esate buvęs kalėjime, žinotumėte, kad tai ne vieta, į kurią norėtumėte atvykti atostogų metu. Jūs norite būti saugioje vietoje, o kalėjime nesate saugus. Kiekvieną kartą, kai apsidairysite, visada atsiras kažkas, kam tu nepatinki, vien dėl to, kad esi toks, kokis esi. Nuolat gyveni serijinio žudiko šešėlyje. Tiesa, Ravenai? Nuolat girdžiu žmonės kalbant man už nugaros. Visą laiką. Ir tu nežinai, ar jie nori autografo, ar nori įsmeigti tau į šonkaulius peilį. Esu bandęs nusižudyti anksčiau. Ir, nepavyko, žinoma. Aš vis dar čia. Taigi, nebuvau labai geras žudydamas save. Bet buvau labai geras žudydamas visus kitus. Jis 11 metų keliavo po Ameriką. Žudė atsitiktinai, nepalikdamas beveik jokių pėdsakų. 11 metų paslapčių nukeliavo į kapą.
Kai Izraelis Keisas nusižudė, jis išvengė teismo, kalėjimo ir galimybės išaiškinti visas tas neišaiškintas žmogžudystės. Tačiau yra vienas dalykas, kurį jis pasakė Aliaskos prokurorams. Jis desperatiškai norėjo, kad jo nusikaltimo detalės nebūtų paviešintos. Jis tikrai nenorėjo, kad apie jį būtų kuriamos tokios televizijos laidos. Na, pone Keisai, turiu jums žinutę. Ir tai skirta jūsų aukų šeimoms. Tai skirta pačioms aukoms, žinomoms ir nežinomoms. Ir kad ir kur bebūtumėte, pragare, kuriame degate, aš jūs demaskuosiu. Aš žinau jūsų paslaptis ir jos to išaiškės. Keisas liepė paslapti savo paslaptise ir jam tai patiko. Pasikalbėkite su juo ir gausite atsakymą. Jis buvo malonus, tylus vaikinas. Jis sakė, kad absoliučiai niekas nežinojo apie tikrą Izraelį Keisą. Jis atrodė malonus vaikinas, jis turėjo draugų, tačiau viena jo asmenybės dalis neprilygo kitai. Jis buvo kaip du skirtingi žmonės. Taip. Jam kažkaip patiko tai, kad žmonės kalbėdami su dailidė Izraeliu Keisu nežino, jog jis yra serijinis žudikas Izraelis Keisas. Nusikaltėlių profiliuotojui Džonui Kelly viskas grįžta prie paprastos lygties. Paslaptis lygų galiai. Keisas nuolat žaidžia šį žaidimą. Manai, kad mane pažįsti, bet iš tikrųjų nepažįsti. Aš žinau kažką, ko tu nežinai. Aš tave apgaudinėju, aš tave kontroliuoju, o tu to net nesuvoki. Yra dar vienas žmogus, į kurį galiu kreipti šiame tyrime. Kažkas, kas puikiai žino, kas veda serijinį žudiką, nes jis pats toks yra. Ravenas. Galbūt vienas tamsus protas gali padėti man suprasti kitą. Klausyk, to jau pat pradėsime, gerai? Dabar, ar tau patinka šios tamsios paslaptys? Turiu omenyje, ar tau patinka tai saugoti? Tai tarsi ir yra tikrasis visos situacijos kabliukas, Phelpsai. Mums patinka mintis, kad esame kitokiai nei kiti žmonės. Mes laikomės šios idėjos, kad esame kitokiai, kad padarėme kažką, ko jūs nežinote. Kartais mes esame tikrai puikų žmonės. Mes dalyjame išmaldą, einame į sriubos virtuvę ir patiekiame sriubą. Kitomis dienomis einame į sriubos virtuvę, bet jau renkamės ten būsimą auką. Vau! Štai kodėl tai pavojinga, kai mūsų bendruomenėje gyvena Ravenas ar Keisas. Susitikite su jais netinkamą dieną ir ji jums taps paskutinė. Pažvelkite į šią gatvę Ankoridže, kurioje gyveno Izraelis Keisas. Ji gali nelabai skirtis nuo jūsų kaiminystės. Įsivaizduokite Izraelį Keisą, einantį gatve. Tiesiog eilinis gyventojas, mojuojantis kaimynams. Taip, kitą savaitgalį ateisiu padėti tau sutvarkyti terasą. Bet čia, Harburne, jis tamsiausiai įsivaizduojama paslaptis. Žaidimas su vaikais, pokalbiai su žmona prie pašto dėžutės. Įsivaizduokite tai, ir visi aplinkiniai neturi nė menkiausio supratimo. Ir būtent čia, Ankoridže, Keisas pagaliau peržengė ribas. Pagrobė Samantą Kunig ir reikalavo išpirkos. Tai buvo didelė rizika, kuri nepasiteisino. Ankoridže Keisas sulaužė vieną iš savo auksinių taisyklių. Žudė per arti namų ir leido ryšiams grįžti pas jį. Keisas buvo serijinis žudikas su sistema. Sistema, kurią jis pažeidė panelės Kunig atveju ir būtent jo tinginystė ir aplaidumas lėmė jo sugavimą. Žinote, mano patirtis rodo, kad nusikaltėliai, pradėję manyti, jog yra protingesni už visus kitus, įkliūna dažniausiai.
Samantha Koenig nenusipelnė mirti. Kaip bebūtų, nors tai ir labai sunku pasakyti, tačiau ji nemirė veltui. Jei Keisas nebūtų sugautas, nėra jokių abejonių, jis būtų žudęs toliau. Dėl to nėra abejonių. Jis planavo, keliavo, dingdavo iš akių, dingdavo iš minčių. Jis buvo labai organizuotas, laikėsi struktūros, buvo drausmingas. Ir jei jis būtų laikęsis tų taisyklių, savo paties taisyklių, jis galbūt niekada nebūtų sugautas. Bet jis negalėjo. Jis tiesiog negalėjo praleisti Samanthos Koenig. Ir tiesą sakant, ši maža mergaitė, liūdna sakyti, ji paaukojo savo gyvybę, tačiau tikriausiai išgelbėjo daugybę žmonių, kadangi Keisas dar buvo jaunas ir neabejoju, kad jis tik įsibėgėjo. Taigi štai viena didžiausių paslapčių, kuri mane persekioja. Kur jis paslėpė kūnus? FTB bandė išgauti iš Keiso detalių, įspėdami jį, kad jis gali būti susietas su nusikaltimais, kurių jis nepadarė. Vietiniai policininkai, jei jiems kils įtarimų, kad kai kurias bylas gali užbaigti apkaltindami tave, jie gali taip ir padaryti ir priskirti tau nuopelnus už dalykus, kurių net nepadarei. Nemanau, kad jie nueis taip toli. Jie turi turėti bent jau palaikus. Jis buvo užtikrintas, kad niekas niekada neras jo aukų kūnų. Į pusę Jungtinių Amerikos valstijų aš žiūriu kaip į galimas Keiso aukų kapines. Nuo ko turėčiau pradėti? Taigi, kaip Keisas išmetė savo kūnus? Manau, kad jo moto buvo toliau nuo akių, toliau nuo minčių. O geriausias dabartinio ar būsimo elgesio prognozuotojas yra praeities elgesys. Ankoridžo policija teigia, kad jie tiksliai žinojo, kurioje vietoje Matanuskos ežere ieškoti. Praėjus vos kelioms valandoms po atvykimo, jie rado kūną. Ir mes tikrai žinome, kad jis panaudojo ežerą su Samantha. Turiu tikėti, kad šie kūnai yra ežeruose arba po žeme. Taigi, ar visi serijiniai žudikai laikosi modelio? Ir jei taip, ar tai galėtų suteikti užuominų? Ką mano Ravenas? Ar galime grįžti prie to, kodėl žudikai žudo? Jie daro tik tai, kas funkcionuoja. Pirmosios žmogžudystės metu kūno atsikračiau naktį. Todėl visų sekančių taip pat atsikračiau naktį. Manęs nesučiupo pirmą kartą, todėl laikiausi to pačio braižo ir kitais kartais. Yra žmonių, kurie tikriausiai žudė dieną. Jie tikriausiai ir toliau žudo dieną. Kadangi pirmą kartą jiems pavyko išsisukti dieną, tu patiki, kad būtent dėl to tau ir pavyko nepakliūti. Ar tai reiškia, kad yra didelė tikimybė, jog Keisas pasirinko ežerą Samanthos Koenig palaikams, nes jis anksčiau buvo naudojęsis ežerais? Tai viena užuomina. Dabar turiu išsiaiškinti, kur ji telpa šioje paslaptyje. Turiu dar vieną užuominą, įžvalgą apie tai, kaip viskas prasidėjo Izraeliui Keisui. Buvo dalykų, kuriuos laikiau normaliais ir gerais, kurių niekas kitas nelaikė normaliais ir gerais. Dark Minds epizoduose aš visada ieškau. Paprastai tai bandymas surasti pabaisą, kuris atėmė nekaltą gyvybę. Šį kartą savo pabaisą aš jau turiu. Tai Izraelis Keisas. Galbūt jei suprasiu, iš kur jis atsirado, tai padės man įsiaiškinti, kas galėjo būti kai kurios jo aukos. Keisas menkai įvertino daugelį savo šeimos narių. Izraelis Keisas buvo vienas iš 9 vaikų. Jis augo beveik kulto atmosferoje. Jo šeima buvo stipriai religinga. Ir tai buvo tai, ką jis visiškai atmetė suaugęs. Jis buvo atsidavęs ateistas. Ant jo kūno buvo įdeginta pentagrama ir apverstas kryžius. Jis nekentė religijos, o ypač nekentė krikščionybės. Jis netgi planavo deginti bažnyčias visoje šalyje.
Augdamas Izraelis žinojo, kad jis visiškai nepanašus į kitus vaikus. Buvo dalykų, kuriuos laikiau normaliais ir gerais, kurių niekas kitas nelaikė normaliais ir gerais. Šiame interviu su FTB Keisas pateikė šiurpiai įžvalgą apie besivystantį serijinio žudiko protą. Kai man buvo 14 metų, pas mus gyveno keli draugai. Ir buvo mūsų katė, kuri visada patekdavo į šiukšliadėžę. Turėjau daug ginklų ir visada nešiodavausi ginklą. Šoviau jai į pilvą. Ir ji lakstė ratais aplink medį, kol jį atsitrenkė. Tiesą sakant, truputį nusijuokiau, bet tada pažvelgiau į visus kitus. O vaikas, kuris buvo su manimi, jis apsivėmė. Jis vėmė. Iš tikrųjų, jis buvo, net nežinau, šokiruotas, manau, jūs tai pavadintumėt. Tokia reakcija buvo jam pamoka, kuri išliko Keiso atmintyje visam gyvenimui. Jam reikėjo slėpti savo tamsiausius impulsus nuo pasaulio. Tai vadovėlinis serijinių žudikų reikalas, gyvūnų kankinimas. Mes tai matome vėl ir vėl. Kodėl jie tai daro, Keli? Žinai, tai buvo serijinis žudikas, apie kurį man seniau užsiminei. Aš jam pasakiau, kaip galima nužudyti žmogų. O jis man atsakė, paslaptis slypi tame, jog reikia pradėti nuo mažų gyvūnėlių ir priprasti juos žudyti, o tada palaipsniui pereiti prie žmonių. Taigi, Keli, trumpai tariant, kodėl jis tai padarė, kodėl jis žudė? Jam tai kėlė jaudulį, jis taip susijaudindavo, jis nuo to jausdavosi apsvaigęs, jis buvo nuo to priklausomas. Visa kita Izraeliui Keisui buvo nuobodu. Jei tai ne žmogžudystė ar chaosas, Izraeliui tai nebuvo smagu. Pažįstu kitą serijinį žudiką, kuris pasiekė žmonių lygį – Ravenas. Ar jis mato skirtumą tarp gyvūnų ir žmonių? Daugelį metų medžiojau su lanku. Ir iš tikrųjų nėra jokio skirtumo tarp gyvūno mirties ir žmogaus mirties. Kai medžiojau, medžioti žmonės iš esmės buvo tas pats. Skirtumas tik tas, kad vienas vaikšto 2 kojomis, o kitas 4. O štai mano atsakymas. Žmonės, gyvūnai, visi jie tėra gyvi serijinio žudiko taikiniai. Kalbant apie viešumą, dauguma serijinių žudikų yra kaip Ravenas. Jie regis mėgsta dėmesio centrą. Tačiau Izraelis Keisas buvo kitoks. Jis nenorėjo, kad jo vardas būtų matomas laikraščiuose, internete, ar ypač tokioje televizijos laidoje kaip ši. Problema yra ta, kad su kuo daugiau dalykų siejamas mano vardas, tuo didesnė tikimybė, kad kažkas bandys pasirodyti kokioje nors kvailoje televizijos laidoje. Arba, žinote, kaip šiais laikais būna su visais šiais tikrais nusikaltimais, kuriais žmonės yra apsėsti. Jis pasakė FTB, kad bando apsaugoti savo dukrą nuo paieškos Google paieškoje, kai ji užaugs. Bet gal buvo kažkas daugiau? Yra tam tikrų aspektų mano darbuose, kurių nenorėčiau, kad jie būtų paviešinti. Detalės. Tam tikros detalės, žinote, man kelia didelį nerimą. Dėl kokių detalių jis taip nerimavo? Tai jo slapta gėda. Ir aš manau, kad tai viena iš priežasčių, kodėl jis taip stengiasi nuslėpti savo pėdsakus. Mano tyrimas atskleidė kai ką apie Keisą, apie ką anksčiau nebuvo pranešta. Pirma, jo seksualiniai užpuolimai nebuvo nukreipti tik prieš moteris. Keisas taip pat seksualiai išnaudodavo vyrus, kuriuos nužudė. Ir žinote ką, jam dėl to buvo labai gėda. Antra, tai buvo didžiausias tabu.
Izraelis Keisas buvo nekrofilas. Jam patiko mylėti su savo aukomis po to, kai jas nužudydavo. Ir tai buvo didžiausia jo paslaptis. Buvęs Jungtinių valstijų prokuroras Kreigas Warneris valandas praleido apklausos kambaryje su Keisu. Kai jis pamatė paprastai pasitikinti savimi, kontroliuojantį žudiką įsitempusi, jis suprato, kad kažkas negerai. Vienintelis kartas, kai jis mums papasako nepatrauklių seksualinių detalių apie save, ir tai buvo vienintelis kartas, kai jis jautėsi nepatogiai. Jis jautėsi labai nejaukiai pasakodamas tam tikras savo veiklos detalės. Ir tai buvo stulbinantis skirtumas nuo jo įprasto elgesio. Su teisėsaugos šaltinių pagalba galėjau patvirtinti, kad Keisas prisipažino mylėjęsi su mirusiaisiais. O leitenantas George'as Murday iš Esekso policijos departamento Vermonte davė man dar daugiau užuominų apie tai. Ar jis kalbėjo apie ką nors, ką darė Bilui kurjeriui? Jis mums pasakė, kad turėjo planų su Bilu kurjeriu, tačiau Bilas sugriovė juos, o tai jį labai supykdė. Jis jums nepasakė, kokie tie planai? Ne, bet jis man sakė, kad dar prieš kurjerių porą planavo pagrobti ir seksualiai užpulti vyrą. Taigi nemanau, kad lytis jam buvo svarbi. Jam tai tebuvo patirtis, kurią jis darė. Keiso instinktas visada buvo seksualinis. Jo taikiniai galėjo būti tiek vyrai, tiek moterys. Jaučiuosi taip, lyg artėčiau prie šios paslapties. Ką mums reikia rasti? Dingusi asmenį dykynėje. Nėra kūno. Žiniasklaidoje apie tai nebuvo jokios didelės istorijos. Tuo metu toje vietoje buvo Keisas. Ir manau, kad radau žmogų, kuris mane nuves pas tą asmenį. Manau, kad ši byla yra itin stipri. Po Izraelio Keiso bylos turėjau keletą bemiegių naktų. Nemažai jų praleidau naršydamas internete. Šiomis dienomis internete gausu mėgėjų seklių. Tačiau sutikau vieną, kurį išsiskiria iš kitų. Paslaptinga moteris vardu Molly Koneski. Ši Molly yra įdomus personažas. Ji man šiek tiek primena Elizabeth Salander iš filmo Mergina su drakono tatuiruote. Jis skinasi kelią į internetą. Ji neperka batų ar knygų internetu kaip kiti žmonės. Ji klaidžioja tamsiuose paslėpto interneto skersgatviuose. Ji perka informacijos lobius, kuriuos gali rasti tik nedaugelis. Ir man tai joje patinka. Molly sako, kad turi man sprogstamos informacijos. Privalau užduoti jai klausimą. Turiu omenyje, ji žino viską apie Keiso bylą. Taigi, iš kur atsirado ši manija? Viena iš priežasčių, kodėl mane taip domina Izraelis Kiesas, yra ta, kad gali būti, jog susidūriau su juo 2001 metais. Tuo metu Molly gyveno Vašingtono valstijoje. Vieną vėlyvą naktį ji važiavo automobiliu Olimpijos pusiasalyje, netoli nuo tos vietos, kur gyveno Keisas. Labai tamsu. Ten nėra daug žmonių. Ir aš pastebėjau vyrą sunkvežimyje. Taigi jis priartėjo prie mano automobilio. Ir aš pastebėjau jo priekinius žibintus savo galinio vaizdo veidrodėlyje. Ir tada jo žibintai dingo. Man prireikė minutės, kad suprasčiau, jog jis yra taip arti mano automobilio, kad aš net nematau jo žibintų. Tada, aplenkęs mane, jis sulėtina greitį. Ir pamažu visiškai sustoja. Taigi aš jį aplenkiu. Ir tada jis vėl pagreitėja. Ir padaro tą patį. Jis tai pakartojo iš viso 3 kartus, kol galiausiai nusprendė sustoti kelio viduryje. Galiausiai man teko visiškai sustoti ir stebėti jį, kaip jis atidaro vairuotojo dureles. Išlipa
ir pradeda man gestikuliuoti, kad aš išlipčiau iš automobilio. Ir tuo metu, dabar galiu tik spėlioti, žinote, įdomu, ko šis vaikinas nori. Jis keliais metais vyresnis už mane. Jis buvo aukštas. Sakyčiau maždaug 185 cm, 188 cm ūgio. Liekno sudėjimo. Tik po metų, kai ji pirmą kartą išgirdo apie Keisą, Molly suprato. Vieta, laikas, vaikino išvaizda. Tai turėjo būti Izraelis Keisas. Taigi nusprendžiau, kad neketinu sužinoti, ko jis nori. Ir apvažiavau jį kairėje pusėje, prasilenkiau su juo per kelkraštį ir nuvažiavau savo keliu. Jis grįžo į savo sunkvežimį ir nusekė paskui mane. Jis dar kartą privažiavo visai netoli mano buferio, bet tada, kai tik aplinkui pasirodė gyvenamieji namai, jis sustojo pakelyje, apsisuko ir grįžo į vakarus, link Neja Bay. Kaip dabar dėl to jautiesi, Molly? Džiaugiuosi, kad neišlipau iš automobilio. Tarsi tas vienas, tos akimirkos sprendimas galėjo išgelbėti tavo gyvybę. Būtent. O jei tai buvo Keisas, tai tikrai išgelbėjo tavo gyvybę. Taip. Nuo tos lietingos nakties, kai man buvo 19 metų, tapau daug atsargesnė. Ar kada nors pagalvojai apie ginklo pirkimą ir laikymą pirštinių dėžutėje? Dabar nešiojusi ginklą su savimi. Molly galėjo būti viena iš Izraelio Keiso aukų, o dabar ji bando išspręsti bylą žmogaus, kuriam netai pasisekė. Taigi, ką mes čia turime, Molly? Tai žemėlapis, kurį aš sudariau iš žinomų Izraelio Keiso kelionių. Jis apima vietas, į kurias jis skrido, vietas, į kurias, kaip žinome, jis važiavo nuomojamų automobiliu. Žinai, šis vaikinas tikriausiai į visą pasaulį žiūrėjo kaip į savo žaidimų aikštelę. Ir jis galėjo nuvykti į bet kurią iš šių vietų ir padaryti ten bet ką. Ar asmeniškai ieškojai dingusių žmonių šiuose vietovėse? Taip. Daugiausia dėmesio skyriau Vašingtonui, nes jis yra iš Vašingtono ir jis daug kartų keliavo po visą valstiją. Vašingtonas yra tobula šalis Keisui. Ten yra daug nuošalių vietovių, ten daug miškų, ten daug ežerų, yra daug vietų, kuriuose galima pradanginti žmones. Juk šiaurės vakarai apskritai yra serijinių žudikų rojus. Teisingai. Ir tai atsispindi net sulaikytų serijinių žudikų skaičiuje. Turime Bundy, turime Ridgway, turime Daryl Yates Spokane. Molly atliko kruopštų Izraelio Keiso tyrimą knygai, kurią ji rašo. Ji leido laiką su jo šeima ir kalbėjosi su žmonėmis. Iš jo senosios bendruomenės Nearby Port Angels, Vašingtone. Jis ten gyveno ir dirbo nuo 2001 iki 2007 metų. Jis FTB sakė, kad 2005 ir 2006 metais jis padarė 2 atskiras vienišas aukas. Molly darbas Vašingtone padėjo iškelti teoriją – dingusio asmens tyrimas, kuris galėtų būti Izraelio Keiso žmogžudystės byla. Manau, kad ši byla yra itin stipri. Jo vardas Gilbertas Gilmanas ir jis atvyko į ten esantį pusiasalį. Keisas yra iš ten. Daugelis žmonių dingsta, kai keliauja pėsčiomis ar su palapine, ypač tokiose vietose kaip Olimpinis nacionalinis parkas. Tačiau mane nustebino tai, kad jis avėjo šlepetes, vilkėjo šortus, neplanavo rimtai keliauti su palapine, žygiuoti ar panašiai. Jis iš esmės išėjo pasivaikščioti. Jis neturėjo jokių įprastų problemų, kurios atitiktų savanoriškai dingusio žmogaus profilio. Jis neturėjo psichologinių problemų, neturėjo finansinių problemų, neturėjo santykių problemų. Galvoju, galbūt jis pasiklydo, turiu omenyje, argi ten nėra didžiulė laukinė šalis. Galbūt. O kur tuo metu buvo Keisas? Jis iš tikrųjų prieš kelias dienas buvo nubėgęs maratoną Port Angele, kuris yra už 3 valandų kelio.
Negalima paneigti ir Izraelio Keiso vardo. Jis užėmė 90 vietą. Taip. Taigi Izraelis Keysas buvo netoli tuo metu, kai dingo Gilbertas Gilmanas. Jis buvo galbūt už 3 ar 4 valandų kelio automobiliu. Žinome, kad jis dirbo nuo pirmadienio iki penktadienio. Žinome, kad turėjo laisvus savaitgalius. Taip pat žinome, kad Gilbertas Gilmanas dingo šeštadienį. Vau, kokia tikimybė, kad serijinis žudikas ir dingęs asmuo yra toje pačioje vietovėje tuo pačiu metu. Tai velniškai didelis sutapimas. Viskas per gerai susidėlioja, kad tai būtų sutapimas. Ar Gilbertas Gilmanas galėtų būti dar viena Izraelio Keiso auka? Man reikia sužinoti daugiau. Man reikia nuvykti serijinio žudiko medžioklės plotus. Ežeras gilus ir šaltas, ir jis neatiduoda kūnų. Ką tik susitikau su rašytoja Molly Koneski. Jis žino daugiau apie Izraelio Keiso bylą nei bet kas kitas, su kuo esu susipažinęs. Ir jis supažindino mane su byla, kuri gali būti dar vienas žingsnis Keiso mirtiname rate. Manau, kad ši byla yra itin stipri. Jo vardas Gilbertas Gilmanas. Gilbertas Gilmanas dingo iš laiptinės vietovės, Vašingtono valstijos olimpinėme nacionalinėme parke. Tai laukinė gamta. Susitinku su detektyvu Williamu Adamu iš Meisono apygardos šerifo biuro. Jo biuras tvarkė Gilmano bylą. Šeimos nariai iš tikrųjų pranešė apie jo dingimą. Jis turėjo eiti tik į vienos dienos žygį. Jis sakė, kad bus laiptų zonoj. Jo automobilis buvo rastas automobilių stovėjimo aikštelėje. Ta dieną parko reindžeris pastebėjo pasirodžiusi Gilmaną. Jį buvo sunku nepastebėti. Jis vairavo sportišką kabrioletą, grojo garsi muzika ir jis neatrodė kaip tipiškas žygeivis. Jis avėjo šlepetes, šortus, havajietiškus marškinius. Daugelis miesto gyventojų mano, kad gali tiesiog sekti taku ir apsirengti labai lengvais drabužiais, nesuvokdami, kad oras gali pasikeisti akimirksniu. Bet aš manau, kad Molly teisi. Jis tiesiog išėjo pasivaikščioti, o ne žygiuoti. Sužinojau, kad Gilmanas nebuvo tipiškas miesto gyventojas. Vaikinas buvo baigęs elitinį karinį mokymą. Buvo desantininkas, turėjo kovinės patirties 82-ojoje oro desanto divizijoje ir buvo apdovanotas 2 bronzinėmis žvaigždėmis. Jis būtų žinojęs, kad čia su šlepetėmis toli nevaikščiojama. Paskutinį kartą jis buvo matytas 2006 metų birželio 24 dieną, šeštadienį. Jo paieška pradėta po 3 dienų. Tai buvo išsami paieškos ir gelbėjimo misija, su daugybė vadinamųjų antžeminių žvalgų, žmonių, kurie paieškos komandose ieškojo visose takose pono Gilmano. 6 dienas jie ieškojo, sraigtasparniai ir lėktuvai, su šilumą aptinkančiomis kameromis, paieškos ir gelbėjimo šunys, beveik 50 žmonių. Oras buvo šiltas ir giedras, bet jie nieko nerado. Kaip dažnai čia kas nors dingsta ir kaip dažnai jie surandami? Apytiksliai per metus gauname tarp 12 ir 24 pranešimų. O kiek iš jų niekada nerandama? Labai retai, paprastai juos randame. Kad ir kaip vertintumėte Gilmano istoriją, ji keista. Jis sustojo automobiliu stovėjimo aikštelėje. Groja roko muzika, havajietiški marškinėliai, šortai, šlepetės. Jo automobilyje yra skalbinių. Jis planuoja vėliau su kažkuo susitikti. Vis dėlto jis atvyksta čia. Upė čia, tankus miškas ir jis dingsta. Kur jis dingo? Ar įmanoma, kad Gilbertas Gilmanas galėjo būti serijinio žudiko, gyvenusio šioje vietovėje auka? Visada yra tokia galimybė, niekada nesakysiu ne.
Visada yra tikimybė, kad su ponu Gilmanu galėjo nutikti koks nors nusikaltimas. Ir aš žengsiu dar vieną žingsnį. Tai tikėtina. Keisas FTB sakė, kad apie kitas jo aukas nebuvo pranešta kaip apie žmogžudystės. Tai buvo dingę asmenys. Ir žiniasklaidoje apie jas buvo rašoma tik santūriai. Be to, jis niekada nepaliko užuominų. Nėra kūnų, nėra įrodymų. Laikotarpis tinka. Keiso galimybių langas tinka. Gilmanas atitinka kiekvieną langelį. Kiekvienas buvęs kokioje nors nuošalioje vietoje galėjo tapti Izraelio Keiso auka. Turiu omenyje, jei jie dingo ir jų nepavyksta rasti, o paieška buvo atlikta ir buvo atvesti šunys. Kažkas čia negerai, kažkas nesutampa. Keisas sakė, jog Vašingtone nužudė 4 žmonės, porą ir 2 atskirus asmenis. Jis taip pat sakė, kad įmetė 2 asmenis į ežerus. Keisas galiausiai patvirtino FTB, kad šiame ežere yra kūnas. Crescent ežeras. Kelias į jo buvusį gimtąjį miestą Nearby eina jo pakrantėmis. Ir tai yra vos už 2 valandų kelio į šiaurę nuo vietos, kur dingo Gilbertas Gilmanas. Gordy Simpsonas visą gyvenimą gyveno čia. Taigi, Gordy, papasakok man apie patį ežerą. Ežeras yra 5000 akrų paviršiaus, 9 mylių ilgio nuo galo iki galo ir 650 pėdų gylio giliausioje vietoje. Kaip ir visi vietiniai gyventojai, Gordy žino vieną dalyką. Crescent ežeras saugo savo paslaptis. Jei įmestumėte kūną į šį ežerą, ar jis kada nors būtų rastas? Ne. Kodėl? Per gilu. Gilu ir šalta. Kai jis nugrimsta, nebepakyla. Šiame ežere yra daug nuskendusių aukų kūnų, kurie nugrimzdo ežere ir ežeras jų neatiduoda. Po manimi yra giliausia Crescent ežero dalis. 650 pėdų šalto, tamsaus drumsto vandens. Ar galite įsivaizduoti, kaip inkarais paverčiami kūnai? Išlendi galbūt sutemus ar naktį ir nuleidi jį čia. Šis vanduo nepasiplaukiojimams. Narai negali panirti taip giliai. Jei kuri nors iš aukų yra ten apačioje, mes niekada nesužinosime. Ar apačioje yra Gilberto Gilmano kūnas, ar tai kažkas kitas? Mano paieškos čia gali nesibaigti. Paklausykite šio FTB įrašo. Hei, vaikinai, ar žinote apie Crescento ežerą Vašingtone? Koks jo gylis? Manau, kad tas ežeras yra nuo 5 iki 700 pėdų gylio. Jie niekada nebuvo jo dugne. Yra žmonių, kurie įbrido į tą ežerą ir vis dar niekas nerado jų automobilių ir panašiai. Ir tai yra tas ežeras? Tai vienas iš ežerų. Jis sako, kad tai vienas iš ežerų. Čia pat yra gilus ežeras, kur dingo Gilbertas Gilmanas. Turiu omenyje, kad tai idealus kraštovaizdis Keisui. Sėdėti, laukti ir pasirinkti tą auką, kurią jis pamilo. Bet vis dėlto, mes turime ir gerą sąvartyną Keisui, ežerą. Jis prisipažino, kad Vašingtone į ežerą išmetė 2 kūnus. Ir žinote ką? Kas yra tiesiai už manęs? Ežeras Vašingtone. Ir čia pat dingo Gilbertas Gilmanas. Taigi man tai susisumuoja. Kušmano ežeras siekia 115 pėdų gylį. Tai pakankamai gilu, bet ne per gilu, kad nerčiau. Turiu paklausti, ar po vandeninė šio ežero dugno paieška galėtų kartą ir visiems laikams išspręsti bent vieną Keiso paslaptį. Ir ar tai atskleistų kitas.
Štai kur jūs galite pakeisti situaciją. Mes įsiaiškinome Keiso žudimo metodą. Žmonės, kurie dingo vietovėse ar miestuose, kur galime jį apgyvendinti, kur žinome, kad jis ten gyveno. Dabar reikia jūsų pagalbos, kad pamatytume, kurios dingusių asmenų bylos visoje šalyje atitinka šį modelį. Visi, su kuriais kalbėjau, vėl ir vėl sakė, duokite tai visuomeniai. Jei yra atsakymų, visuomenė gali padėti juos rasti. Ir aš tuo tikiu. Tačiau turime veikti greitai, kol šios bylos neužgeso. Ar galite padaryti tai, ką padarė Molly? Ji tiesiog sutelkė dėmesį į Vašingtono valstiją ir jie atrado Gilbertą Gilmaną. Vašingtonas yra tobula vieta Keisui. Jis pažįsta šią vietovę. Keisas medžiojo daugelyje kitų vietų, galbūt jūsų gimtojoje teritorijoje. Jis buvo Teksase, Vojomingė, Kalifornijoje, Niujorke, Naujajame Džersyje, Arizonoje, Vermonte ir kitur. Gal dingo jūsų mylimas žmogus ar pažįstamas, kai Izraelis Keisas buvo jūsų rajone, o gal pats su juo susidūrėte. Jis didelis bauginantis vyras. Jis maždaug 185 cm ūgio ir tikriausiai svėrė 88 ar 90 kg. Gal jis jūs aplenkė kelyje, ar nusišypsojo automobilių stovėjimo aikštelėje, o gal pasiteiravo kelio. Dark Mind svetainėje turime visą žinomą Keiso kelionių istoriją, taip pat FTB kontaktinius duomenis. Pažvelkite ir pažiūrėkite, gal galite kuom padėti. Žinote, kas mane neramina? Kad Keisą žudė daugiau nei 10 ir niekas nežinojo. Kiek dar žudikų yra tokioje pat lygoje? Kas jie tokie? Kur jie yra? Jei Keisas tai padarė, esu tikras, kad tai daro ir kiti. Ir tai mane gąsdina.